Labas, laikas pomidorų derliaus apžvalgai. Pasižiūrėkite, kokias veislės mes auginame šiais metais šiltnamyje, kas pasisekė, o kas nepavyko. Tai pasižiūrėkit mano rekomendacijas. Aš esu Lina iš modernių apželdinimo kursų Geltonas karutis ir šitame YouTube kanale kiekvienais metais dalinuosi mūsų pomidorų derliaus apžvalga. Galite pasižiūrėti, ką auginame ir anksčiau. Na dabar metas eiti į šiltnamį. Kviečiu! Pirmas mūsų apžvalgoje yra raudonasis Ocean Cherry. Tai toksai su vandeniu susijęs bus dar ne vienas. Kuo jis yra ypatingas, kad vaisiai yra labai nedideli, bet tokie blizgantys ir iš tikrųjų labai gražiai atrodo. Todėl visų pirma, aš netgi sakyčiau, kad jie tokie dekoravimui yra labai tinkami. Nors skonis irgi yra taip pat neblogas. Auginame mes jas 2 stiebais, užaugo jie apie 2 metrus aukščio ir užsimezgė praktiškai visi pomidoriukai. Pasižiūrėkite, kokia įspūdinga kekė. Pomidoriukai yra sultingi ir itin saldaus skonio. Kitas pavadinimas susijęs su vandeniu yra Niagara. Nu pasižiūrėkit, kokios kekės. Jie yra tvirti, tokie neskysti, labai gerai laikosi net ir nuėmus nuo augalo. Krūmai taip pat yra gana aukšti ir gera žinia yra ta, kad jie praktiškai nesirgo jokiomis lygomis. Na, o štai šitie Purple Lebach, nežinau kaip čia ištarti, tokie plokšti rausvos spalvos pomidoriukai, sakyčiau, nelabai mums pasiteisino, nes tiesiog derlius jų nėra labai didelis. Nors čia yra kelios kekės, bet jų tikrai per mažai, kad galėtumėm džiaugtis ir kitais metais skirtumėm jam vietą savo šiltnamyje. Pink Siberian Tiger, pasižiūrėkit, opa, kokia graži spalva. Iš tikrųjų, šitie pomidorai mums visai pasiteisino dėl to, kad ne tik yra labai gražus, bet ir jie yra iš tikrųjų derlingi. Tai vieni ankstyviausių pomidorų ir jie dera labai ilgai. Tikrai neblogas derlius, štai ir vienos kekės, ir antros, ir trečios. Čia matosi, kad jis yra dar neprinokęs, dar laukia savo valandos. Na, o skonis jų yra toksai šiek tiek salstelės ir labai kvapnus toks aromatas. Ypač įspūdingas štai šitas Anana Pink, naujokas mūsų šiltnamyje. Na, šitas vaisius tai tikrai milžiniškas, bet ne visi yra čia tokie. Tai širdies formos pomidoras, kuris yra tipiškas, avietinis. Galime čia matyti ir netipiškus dalykus, tai čia mes matome tokią tarsi nesunokusią karūnėlę, kuri rodo, kad yra kalio trūkumas. Gali būti, kad to kalio buvo pakankamai dirvožemyje, bet negalėjo pomidorai jo įsisavinti, nes buvo per karšta. Štai tada ir susiformuoja štai tokia karūnėlė. Ką daryti? Galima tiesiog patręšti kompleksinėmis trąšomis, kad vėlesni pomidorai, kurie augs vėliau, kad štai jie turėtų to kalio jau pakankamai. Bet jeigu nieko nedarysite, nieko tokio, vis tiek pomidorus jūs valgyti galėsite. Na, o skonis tipiškas, gaivus, ryškus pomidorinis skonis. Nieko panašaus į tuos, ką mes galime įsigyti įprastai parduotuvėje. Veislė Red Pear galiu dėti vien tik tai pliusus, dėl to mes juos auginame jau nebe 1 metus ir jums taip pat rekomenduoju. Pats krūmas yra aukštas, tvirtas, pomidoras štai va tokios kriaušaitės formos. Itin daug sulčių jie neturi, dėl to yra labai universalūs. Tai jas galima ir šviežius vartoti, ir konservuoti, ir lygiai taip pat džiovinti. Šitie pažaliavimai irgi rodo, kad šiek tiek yra jautri veislė kalio trūkumui, bet iš principo tai yra viena mūsų mylimiausių pomidorų ir skonis jų nuostabus ir labai ryškus. Na, o čia veislė Fox Nose, kitaip tariant, lapės nosis. Tas pavadinimas tikriausiai kilęs dėl štai tos nosytės tokios įdomios pomidorų formos. Labai graži tamsiai geltona spalva,
Puikiai atrodo, gerai išsilaiko, labai didelis derlius, ligų praktiškai jokių nėra, nei jokio kalio trūkumo, nei kalcio trūkumo, nei neužsimezgusių vaisių, nieko nėra, iš tikrųjų puikus, nuostabus ir labai didelis derlius. Ir mes juos vartojame ne tik tai tiesiog taip šviežius, bet lygiai taip pat net ir spaudžiame tokias ryškiai geltonas oranžiškas sultis. Skonis jų toksai švelnus saldžiarūgštis, netgi sakyčiau desertinis. Sakoma, kad pomidorai Batene turėtų būti dideli, stambus, derlingi ir labai geri, bet šiais metais pas mus nieko į tai panašaus. Tokie vidutinio dydžio pomidorai, pats ūgis, tai va, koks 1,50 m ir jau baigėsi. Nu tai argi čia derlius. Auginam 2 stiebais, bet kažkaip šiais metais, bent jau mums, tai jis nepasisekė. Va čia tai pomidoro dydis. Čia naujokas mūsų šiltnamyje, veislė Bobby. Tipiška tokia vietinė spalva, itin mėsingas, tokie pomidorai man kaip tik labai patinka. Na, o derlius tikrai atrodo neprastas. Vėlgi matom tą patį kalio trūkumą, mato tos nesunokusios viršūnėlės. Tai tikrai tuo metu, kai visos šitos kekės augo, buvo aukšta temperatūra šiltnamyje ir matyt negalėjo pasisavinti iš dirvožemio. Bet nepaisant to, taigi tikrai gražus, sultingi, bet ne dėl sulčių, o dėl to, kad ta mėsa tokia gerulė. Tai va tokie faini Bobby pomidorai. O štai čia yra itališkieji pienola del Vesuvio. Daugiausia klausimų jie yra sukeliantis. O kodėl? Ogi todėl, kad sakoma, kad jie yra žieminiai. Tai yra, kad jūs galite nuskinti visą kekę ir, jinai turėtų būti neprinokusi pilnai ir tada jūs galite ją laikyti iki pat žiemos. Na, bet mes taip nedarome, mes suvartojame juos, galima sakyti, šviežius. Jie yra labai tvirti, ne per daug sultingi ir labai saldus. Jeigu patinka toks skonis, tai galite juos auginti. Tačiau vėlgi turėkite omeny, kad pavyzdžiui mums visą laiką jie rodo savo nepasitenkinimo ženklus. Na va, tai lapai kažkokie susisukę, kažkokie pavargę. Tai va čia akivaizdžiai matosi kalcio trūkumo ženklas, jie yra jautresni, va tokie pajodavę galiukai, kažkokie va tokie neaiškus. Žodžiu, atrodo, jie tarsi yra nelaimingi, bet nepaisant to, jie vis tiek derliaus duoda tikrai nemažai. Jeigu esate nepradedantieji pomidorų augintojai, tai Black Cherry jau tikrai žinote, tai viena iš populiariausių veislių, man atrodo, auginamų Lietuvoje. O jeigu esate pradedantieji, tai pradėkite nuo Black Cherry, nes su jais nenusivilsite, jie yra labai galingi, tinkami auginti ir lauke, ir viduje, ir vazone. Galima auginti 2 stiebais, 3, 4, jie yra tikrai galingi ir viskam atsparus. Skonis sultingas, gaivus, nuostabus, štai tokia graži rusva spalva, tik aišku, kas ir čia matosi, jie yra linkę šiek tiek trūkinėti. Na, o čia veislė Kozulė 156. Tikrai derlinga, gana ankstyva. Ir pasižiūrėkite, kokio grožio vaisiai. Tikrai ne visi yra tokie įspūdingai dideli, bet man būtent štai tokie ir patinka, kurie yra ne tik mėsingi, saldus, tokie kvapnus, bet ir būtent, kad dar spalva mainosi. Ir jų spalva mainosi ne tik štai čia iš išorės, bet ir perpjovus akivaizdžiai matosi, koks estetiškai gražus pomidoras. Taip ir tiesiog skatina jį suvalgyti. Čia ukrainietiška veislė Black Icicle. Super derlinga, įspūdingai derlinga. Tokios labai gražios, patogios valgyti formos. Jeigu kokį žygį, tai iš tikrųjų labai patogu tokius valgyti. Ir štai tokie žali pietukai joms yra būdingi. Įdomi spalva, mažai sulčių, puikus skonis ir plona odelė. Ko tu dar gali norėti iš pomidoro? Pomidorai Afternoon Delight, aš nežinau, jeigu jums šitie nėra patys gražiausi pomidorai, tai kokie tada yra gražiausi pomidorai, ką? Tokia smagi plokščia forma, baklažaniniai pietukai, antocianiniai, tai reiškia ir tam tikrų maisto medžiagų naudingų mums turi jie taip pat. Ir štai ta graži tokia pereinanti spalva,
Jeigu matome, kad apačia yra dar tik tai vos geltona, tai reiškia neprinokęs. Na, o jeigu tokia jau tamsesnė oranžinė, reiškia tokį pomidorą mes jau galime valgyti. Labai kvapnus, aromatingas ir tikrai puikaus skonio. Ir be to, derlius yra tikrai nemažas. Bet jeigu paklausit, koks yra mano favoritas šiais metais, tai yra šis malachitova škatulka. Nerealūs pomidorai, kažkoks įspūdingas sviestinis burnoje tirpstantis skonis. Ir yra tokie minkšti ir tokie tikrai tirpstantis, neįmanoma. Aš juos, kai važiavom su draugais su baidarėm, kiekvienam atskirai nešiau ir sakiau, tu tik paragauk. Tai skonis tikrai 10 balų, toksai ir su rūgštele, nuostabus. Odelė, sakyčiau, šiek tiek yra tokia kietoka, bet nepaisant to, šitie yra mano patys mylimiausi šiais metais. Rekomenduoju. Veislė Midnight Sun yra naujokai mūsų šiltnamyje. Tikrai nebloga veislė, labai didelio derliaus tai mes neturime. Bet man atrodo, jūs supratot, kad man labai patinka pomidorai, kurie savyje tarsi talpina 2 spalvas. Tai štai pradeda toksai gelsti, paskui su laiku jisai pradeda rausti, atsiranda tarp sviestinio tokio skonio kažkokių raudonų linijų. Tikrai atrodo labai gražiai ir skonis yra puikus. Nežinau, ar jis kažkoks labai jau išskirtinis, pasižiūrėsim, ar kitais metais dar kartoti. Kaip jums toks kiekis pomidorų, ką jie čia tiesiog išgriuvę, nebesilaiko lūžta šakos. Tai yra labai sena veislė, vadinasi babuškino, tikrai močiutės pomidorai. Labai gerų savybių jis turi. Akivaizdu, kad yra labai derlingas ir skonis yra puikus, ryškus, tas tikras senovinis, toks aromatingas labai pomidoras. Jeigu norėtumėte išbandyti ir pavyktų gauti sėklų, kodėlgi ne, pasižiūrėkite, šitiek jų daug. Kelias ir hibridinės veislės šiais metais pasirinkom auginti, tiesiog įsibandymai vėl grįžti prie jų. Tai yra Gurmandija, hibridinė veislė tokio standartinio raudono pomidoro, tarsi panašaus tokio į jaučio širdį. Hibridiniai visada būna kuriami taip, kad jie būtų labai atsparūs ligoms. Šitam taip pat tai yra būdinga. Tai jeigu turėjote labai daug ligų praėjusiais metais, tai kitais galite rinktis hibridinius. Gaila, kad hibridiniai retai kada pasižymi tokių sviestinių, sultingų, ypač aromatingų tuo minkštimu. Šitas irgi neišimtis, tikrai nėra iš pačių skaniausių pomidorų, bet toksai, sakyčiau, tradicinis. Dar vienas hybridinis yra Giulietta. Ojei, pasižiūrėkit, kokie pomidorai ir kiek jų yra daug, kekė po kekės. Tai taip, hibridiniai pomidorai tikrai labai dažnai pasižymi tuo, kad derlius yra itin didelis. Būtent tam jie yra ir išvedami, kad turėtų tas gerąsias savybės. Tai šitas Giulietta pomidoras yra gana toksai kietas, tvirtas, galima vežtis į keliones, galima jį, pardavinėti, vežti, toli laikyti, jis tikrai nesutešta, man labiau patinka kitokie. Bet jeigu reikia tokių savybių, tai prašau, Giulietta va matot pilnos kekės be didelių pastangų. Štai čia prancūziška veislė, taip pat hybridas Corizon, irgi pasižymi labai dideliu derliumi. Štai va tokį surasim nuskinti ir raudonesnį. Taip pat nėra kažkoks, kad būtų labai minkštas, arba labai švelnus, arba super aromatingas, bet kuo pasižymi, tai tikrai atsparumu ligoms ir labai dideliu derliumi. Štai ir čia galite matyti lapai sveikutėliai, jokių pažeidimų, jokių dėmelių, jokių parudavimų, nieko. Puikiai atrodo, gerai jaučiasi ir daug derliaus duoda ilgai. Kiekvienais metais mes auginame saldžius, mažus, geltonus pomidoriukus, paprastai tai yra veislė Medovąją kaplę. Daug klausinėjot manęs apie juos, tikrai jie yra labai faini, bet šiais metais mes nusprendėm išbandyti kažką naujo ir tai yra hibridinė veislė Samasan, kuri pasižymi ypatingai dideliu derliumi. Va, kekė po kekės ir auga ten iki dangaus ir dar bus.
Kaip ir bet kurie hibridiniai pomidorai, jie išvesti taip, kad būtų atsparus ligoms ir kad tas derlius būtų itin didelis. Kalbant apie skonį, tai jie yra labai saldus, sultingi ir yra labai kieti. Parašykite, o kokiusgi jūs mėgstate auginti pomidorus, kokie yra patys pačiausi, kokia yra veislė. Parašykite apie tai komentaruose. Na, dabar ačiū, kad apsilankėt mūsų šiltnamyje. Susitiksim kitose Geltono karučio YouTube laidose. Iki!